sveikinu visus Žalgirio fanus, komandą, administraciją su pergale. Ta pergalė dar saldesnė, iškovota geroj kovoj. Turbūt reikia pagirti ir savo oponentus, kurie davė gerą kovą, ir kolega Giedrius Žibėnas su savo treneriu štabu ir žaidėjais davė gerą kovą. Kaip patys matėt, mes šiek tiek pasėdė, laikėmės kovom iš paskutiniųjų, bet nebuvom tokie šviežas, tokie geri, kokie buvom sezono vidury. Bet malio valios pastangom, savo žiūrovų, savo salės pastangom apginėm savo Kauno tvirtovę ir laimėjom pergalę. Tai treneri, pirmasis jūsų titulas LKL karjeroje. Trečioji bandymų berods, ne, su Neptūnu ir Lietkabeliu buvo, kiek malonu iškovoti šitą titulą? Bandymų buvo daugiau, tik tai finalas trečias turbūt. Tai visų pirma, būdavo labai sunku laukti, kai važuoju švenčia, o tu dar turi nueiti konferenciją. Dabar kitoks šiek tiek jausmas, kai tas laukimas neprailgo ir linktuo jau. Kaip šinį pradėjau treniruoti nuo 2000 metų, taip kad 20 keli metai sunkaus darbo ir pagaliau Lietuvoje pirmas. Ar antroje pusė 11 minučių Aizėje Taylor Ansuolo laikėt, kad užkrautumėt jam lemiamai atkarpai, kai jis nulaužė rungtynės? Na, jis vienu metu, kai išėjo, šiek tiek gal nebuvo per daug perlaikį kamuolį ir panašiai. Taip kad mes be jo grįžom į rungtynės, o tada jisai išėjo ir uždavė tą paskutinį akcentą, net nežinau kiek, mačiau, kad jis daug taškų pelnė ir parodė, kad turi charakterį ir gali žaisti tokias lemiamas rungtynės. Ir jis padėjo tašką MVP diskusijai, internete dar žmonės diskutuoja, Teiloras ar Butkevičius, Kazio Maksvyčio akimis, kas yra šios serijos MVP? Na, pažiūrėsim, ką išrinks, ir Teiloras, Butkevičius, ir Ulanovas, kad sulauksim. Treneri, pirmieji jūsų nuo pradžių iki galo metai Žalgirį, iš savo asmeninės patirties, ką davėte metai? Labai sunkus metai. Visi klausė apie tą, apie krūvius tos, kurios tenka patirti tiek Lietuvos rinktinį, tiek Žalgirį. Galiu sakyti, kad Žalgirį tie krūviai yra didesni, ypatingai sunku yra su emociniais krūviais. Tavo kiekvienas rungtynės, kiekvieną veiksmą analizuoja dėmesys tiek šiaip paprastam gyvenime, tiek kartais nusibosdavo savo veidą žiūrėti per žinias. Pažymius rašo žurnalistai, vertina, kurie kartais, ir supykdavo man čių kartais, neturi, atrodo, nei krepšinių įsilavinimo, kiti net neturi žurnalistinių universiteto baigimo, bet sėdi ir rašo treneriam ar kažkam kitam pažymius. Na, bet turi tą praeitį, turi užsiauginti skūrą. Ir kaip ir sakiau, šiek tiek komanda pasėdo, bet žaidėm iki galo, buvo netekčių, buvo daug besikeičiančių situacijos. To pačioje finalo serijoje, šiandien nebuvo aišku, ar nažais. Jeigu matėte, svilavo, pradėjo jausti skausmus kojos. Nebuvo aišku dėl Rolands, bet grįžo ir davė gerą impulsą. Taip kad toks sunkus sezonas su įtampa intriga iki pat galo. Taip pat turbūt, jeigu išsiplėčiau per daug, įgavau patirties, užsiauginau skūrą, bet nervų kainavo nemažai. Užsiminėte apie pažymus, o kokio komandai pažymį pats įrašytumėt už visą sezoną? Nedaug trūko, tas pažymys būtų buvęs blogas. Na, kiti gal labiau vertins, ne, bet norėjosi geriau play-offose su triukšmautu. Tikrai nebuvom geriausios savo formos, nes žaidėm geriausių rungtynių. Aš kalbu apie Eurolygą. LKL play-offai taip pat mes išsisėmėm turbūt per ilgą sezoną ir šiek tiek, sakyčiau, antra pusė gal šiek tiek prastesnė už pirmą. Na, bet geras vertinimas. Ar Isaiah Taylor'as stipriai pasikelia tą vertą, sakykime, dėl pasilikimo kitam sezonui? Na, su jo diskusijos dėl jo žaidimo nebuvo. Buvo vienu metu kilę diskusijos dėl jo traumų besikartuojančių, kad jis gali įmest daug taškų. Jau prieš tai sakiau, jisai Ispanijai buvo rezultatviausių lentelės viršui, taip kad jisai turi tą. Žalgirio sezonas kažkiek buvo toksai galbūt, jeigu Evansas nebūtų gavęs traumos, galbūt, jeigu šitas Taylor'as nebūtų irgi traumingas toksai, ir jūs irgi pagalvojat, ką šitą komandą dar galėjo nuveikti, jeigu būtų viskas sukritę tos kortos į savo vietas?
Be abejo, galėjom daugiau nuveikti, jeigu kalbant vien apie rezultatą, tai galėjom daugiau nuveikti Eurolygoje. Tiek LKF, tiek LKL, braškančiai, bet pasiėmėm tas pergalės, išsikovojom sunkių darbų. Be abejo, man kaip treneriui norėjosi lengvesnės duonos, visi norėjo 3-0 ir atostogų, bet Rytas žaidė gerai, rizikavo, atidavinėjo mums tolimus metimus, išmušinėjo iš derinių. Taip kad įvertinti rezultatą, tai rezultatas geras, bet šiaip norėjau dar daugiau išspausti. Kaip jums atrodo, kurie krepšininkai didžiausią žingsnį į priekį žengė per sezoną, kas jūs galbūt nustebino? Na, dabar taip staiga sunku pasakyti. Manau, kad visiems tiek ir Rygis, tiek ir tas pats Kevarijus, tiek ir Aizėja, na, žaidė vidutiniokų komandai, neturėjo tokios play-offų patirties ar tokios lyderio rolės. Na, Rolandas dėjo nemažą žingsnį. Arnas darė tą, ką ir tikėjaus, Edgaras tą, ką ir tikėjaus, Laurinas, Tomas tą, ką ir tikėjaus, Lukas atkarpų žaidėjas, kuris gali nulemti rungtynės tą, ką ir tikėjom. Na, daug sunku iškirti kažką. Sako, kad Lukas atkarpų žaidėjas, su Luku Lekavičiumi dabar kalbėjo Rubinys ir pažino, kad jam šitas sezonas buvo prastas. Kaip jūs vertinat jo sezoną, kaip pavyko su juo rasti bendrą kalbą, kaip pavyko į savo žaidimo planą įpaišyti Luką Lekavičių ir kaip matot bendrą ateitį kitame sezone? Na, matom šviesią ateitį. Lukui, Lukas blogai žaisdavo prie kai kurių gynybų, prie kai kurių gynybų atsiskleisdavo geriau, taip kad manau, kad jis šiek tiek per daug savikritiškai. Jisai gal neturėjo puikų sezoną, bet turėjo gerą sezoną, svarbu komanda viską laimėjo, jisai darė savo darbą. Ar ši komanda stipriai keisės, žengiant dabar į kitą sezoną? Na, jeigu mums pavyks su tom pirmom opcijom ar su branduliu išlaikymu, tai tų pasikeitimų gali būti nedaug. A, tai priklausys, kaip pavyks likusios darybos. Klausiu Vigno Brazdeikio apie jo kitą sezoną. Jisai sakė, kad dar nėra apsisprendęs, vyks į Kanadą, palsės. Kaip manat, kur linksta jo širdis? Ar norėtumėt įmatyti komandą ir kitą sezoną? Manau, kad jo širdis linksta link NBA. Daug dėl, kad jis ten patektų, bet jeigu nepateks, manau, kad didelis šansai, kad liks Žalgirį. O dėl jo, tai be abejo, kaip jaunas žaidėjo, bankuotas žaidėjas, buvo visko, bet kita mokykla, kita koncepcija, jisai irgi gavo patirtį, kitais metais bus kitoks, manau, kad geresnis. O yra kažkokių sričių žaidime pozicijose, kur norėtume pastiprinti, ar tarkim, metikų geresnių, ar ir taip toliau? Na, jau prieš tai mes norim išlaikyti tokią pačią gynybos koncepciją, norim šiek tiek prisidėti žaidėjų metančių, išplečiančių aikštelę, žaidėjų kūrenčių. Turbūt taip, tai jeigu yra aukšto ūgį dar orientuosimės į tai, kad būtų metantis žaidėjas, kad būtų metantis ir tuo pačiu kūrėjas. Na, dabar yra įprasta ne su vienu, kartais su dviem, kartais net su trim kūrėjais, kaip žaidžia Nadolu. Taip kad link to, manau, kad gynyboje mes esam pakankamai tvirti, šiek tiek pridėti kūrybos ir kad galėtume išplėsti aikštelę su metikais. Treneri, laukia įtempta vasara. Kaip apskritai dabar atrodys jūsų tas poilsis iki rinktinės ir kaip atrodys komplektavimo darbai jūsų Žalgiryje? Na, jeigu kalbant apie vasarą, tai žinai, kaip niekad bus ilga man, tai 5 savaitės poilsio, aišku, 5 savaičių nepavyks, yra Žalgirio komplektacijos darbai ir rinktinės kažkokie sprendžiami klausimai, bet 5 savaitės tai yra nemažai, prie tais metais turim 2 savaitės biurot ir tai nepilnas, bent aš turėjau poilsio, taip kad pirmąjį jau turim susirinkimą dėl Žalgirio komplektacijos darbų užbaigimo ir turbūt dėl rinktinės paskutinių klaustukų ir išeinu atostogų. O pasiruošimo planas keisis ar toliau bus patikėtas Gintarui Krapikui vesti? Toliau bus tas pats, aš dirbsiu su rinktinė išskyrus langus, o pasiruošimo vadovas Krapikas ir Sabonis. Dar grįžtant prie šio sezono, matant, kaip strigote LKL atkrintamosiuose, ar išmokėte kažkokią pamoką ir kitaip darytumėt kitą sezoną jau po Eurolygos ir ruošiant žaidėjus LKL atkrintamosiuose? Na, turbūt sezonas ilgas, nedėti koncentracijos į sezono pradžią, gal net vėlint pasiruošimą, kad
Bijau suklyst, berods sužaidėm 92 rungtynės, jeigu man su draugiškom ir su paskutiniam, jeigu ne 93. Taip kad čia yra tiek žaidėjai, kurie buvo nuo pat sezono pradžios, Ulanovas, kiti, tai regionieriai, tai čia yra didesni negu NBA krūviai. Turėjot po rungtynių pokalbį su Giedriumi Žibėnu, aš kaip supratau, ten tiesiog iš mandagumo gal kažkam frazėm apsikeitėt, bet gal atskleistumėt, kuo apsunkino Rytas jums dar gyvenimo šitoj serijoje, nes buvo favoritai vis dėlto? A, kaip minėjau, atėjom ne super šviežus, šiek tiek neoptimaliausiai savo formai. Rytas pagrindė, ką dar jūs tą matėt, pagrindė spaudėsi nuo rizikavo ties mūsų nemetikais, ties draiveriais. Ir tas jiems gana ilgai pasiteisino. Kartais net, na, čia turbūt, kai pradėjo dirbti trenerių, buvo dar amžinatris Stanislovas Tonkaus sutankinta asmeninė gynyba, kai visi viena koja baudos aikštelė, kartais buvo ir tokia gynyba, bet jiems tas teisinosi ir jie kaip mažesnė komanda, manau, turi rizikuoti, na, būtų rizikinga turbūt palikti ar su Brazdeikiu, ar su Ulanovu vienas prieš vieną, jie rizikavo, jie šiek tiek arčiau laikė metikus ir uždarinėjo erdvės nuo nemetikų, nuo didelių žmonių ir tai mums apsunkino. Edgaras Ulanovas po rungtynėm parketo turėjo tokią gražią žinutę, kad ačiū fanams, kad jie susitelkė tam lemiamą mūšį dėl LKL titulo. Kokia jūsų žinutė būtų fanams po šito finalo? Pirmą kartą tokio situacijoje ir tiek liečiant Eurolygą ir LKL, kai net išvykose toks didelis palaikymas, toks dėmesys, sakau, iš vienos pusės jisai pareigoja, kad nenuleisti rankų kovoti ir kartais net nesmagu pralaimėti, jeigu šiandien būtų tekę pralaimėti prie tokio savo palaikymo. Tai, kad manau, kad fanai mus užkūrė ne vieną kartą, mums komandai gerai, kad jie mus palaikė morališkai, emociškai, klubui turbūt gerai, nes ir salė, ir bilietus išpirko, taip kad su tokio fanų palaikymu, su tokio fanų baze, na, žiūrėkite dabar tendencijos Europos krepšinį, Partizanas, Makabi, su dviem fanų bazėm komandos toliau eina. Nebuvo trenerių LKL pilnos Žalgirio arenos 10 metų. Galbūt vertėtų pagalvoti tokiam aplinkybėm apie seriją iki 4 pergalių finale, ar dabar nuo tokios minties pykina šiek tiek? Dabar tai pykina, nes, kaip jau minėjau, beros 93 rungtynės žaidim. Galbūt klystų vienas rungtynės. Skaičiavau dar, kai žaidim su Lietkabeliu. Taip kad. Dabar atrodo gerai. Jums gal norėtųs daugiau, aišku, 3-2, gal Vilniui 3-3. Na. Labai buvo gaila Vilniaus, turėjom geras rungtynės, paleidom antrą pusę ir rungtynių gale turėjom persvarą, kurios nesukontroliavom. Ir, žinot, pralaimint tokias rungtynės, kad kartais gali visas čempionatas nuplaukti, bet savo fanų dėka grįžom į Kauną ir apginim savo tvirtovę. Bet aš kaip suprantu, jūs treneris iš esmės sakot, kad nėra tas skirtumas tarp Ryto ir Žalgirio šiuo metu tie 10 taškų, kuriais baigęs 5 rungtynės. Tiesiog, kad Žalgiris nebuvo toks, koks galėtų būti, sakykime. Kažkiek Rytas mūsų įstūmė į tą padėtį, bet manau, kad ir mes nebuvom savo geriausią versiją. Bet kabinamės valios pastangom, įsitraukim pergalę. Užsiminėt, kad fanai užkūrė, bet atrodo, kad ir Markusas Fosteris ne tik užkūrė jūs, bet ir supykdė antrajame kelnyje. Buvo noras papurtyti Fosterį? Daug buvo noro, bet žinot, esu vyr treneris, esu padidinamu stiklu, taip turiu valdyti savo emocijas, bet be abejo. Reikia atiduoti auklę ir Fosteriui, kad ir kiek mes jo Žalgirio fanai galim nemokėti, bet jis nemylėti, bet jisai tempė paskui save komandą, kažkiek provokavo, bet tuo pačiu žaidė provokuodamas, jis tame gerai jaučiasi. Ir jisai buvo vienas iš priežasčių, kodėl šiandien Rytas buvo taip arti. Ne tik Fosteris, bet ir Gorchemas, matėme, dažnai eidavo į tas konfrontacijas su Sirgaliais, tie treštokinimai Žalgirio žaidėjų veiksmuose, tarsi to nematėme. Buvo nurodymas iš komandos viršaus, kad nesivelti kažkokius nereikalingus dalykus, ar čia žaidėjai patys iš savęs? Buvo nurodymas nesivelti, po to jau buvo nurodymas, kad mes per daug ramus, ypatingai Vilniui, tai mes stengiamės, bent prašym, kad patausotų savo energiją krepšiniui. Reik pradėti, aišku, nuo Žalgirio, pasveikinti. Pasveikinau kiekvieną žaidėją, kiekvieną štabo narį, tikrai verti titulo.
pasveikinau, aišku, svarbiausia trenerį Maksvytį ir palinkėjau jam po tokio sėkmingo sezono tokios pačios, o gal ir dar didesnės sėkmės su rinktinė pasaulio čempionate. Kas liečia mus, tikrai parodėm finalo serijoje čempionišką charakterį. Titulą gynėm iki pat paskutinės minutės, ten buvo turbūt vienas ar du taškai skirtumas ir Kendėlas prametė gerą metimą iš trijų taškų. O ko trūko finale? Turbūt visas finalas parodė, kad trūko namų pranašumo. O po trečių rungtynių finalo aš maniau, kad trūksta mums lyderystės charakterio srityje, bet po ketvirtų rungtynių atsiemą jau savo žodžius, išmečiau jos labai toli iš šiukšlių dėžę ir šita serija parodė, kad mums šiais metais trūko tik tai namų pranašumo. Kaip sezoną vertinsiu, labai trumpai, stiprus sezonas ir įsimintinas, galiu labai greit perbėgti, buvo sezono pradžioje 5 iš eilės pralaimėjimai spalio pradžioje ir buvo labai ilgas pokalbis su vadovybė ir labai stiprus palaikymas iš vadovybės pusės. Po tų 5 pralaimėjimų mes važiavom į žaisti su Vilkais į išvyką, laimėjom prieš Peristerį ir prieš FIBA langus dar prieš Žalgirį. Tai tokie buvo to pokalbio rezultatai. Kita dobė buvo 4 pralaimėjimai iš eilės po KMT, įskaitant KMT 2 pralaimėjimus. Pralaimėjom namuose Utenos komandai ir išvykoje stipriai, labai stipriai pralaimėjom Bonai. Ir tada sekančios rungtynės buvo išvyka su Žalgiriu į Kauną, kur mes buvom be Džervio, be tam tikrų traumuotų žaidėjų ir atrodė labai prastoj situacijoje, bet tada prieš tą išvyką prie mūsų autobusą pasitiko tribūnos B fanai. Ir tuo metu, kai mums žiauriai sunku buvo, tribūna B buvo su mumis. Dėl to sezoną vertinu labai stipriai, labai įsimintinai. Klausite, kokių ieškosim žaidėjų vasarą, tų, kurie turi nugalėtų mentalitetą. Ne statistikos ieškosim, ne pavardžių ieškosim tų, kurie turi charakterį, nugalėtų mentaliteto, tokie, kokie yra šiemet ryto žaidėjai. Ir dienos pabaigoje galiu pasakyti, kad šitas sezonas labai ilgas buvo, varginantis, esu išsekęs, bet arena, Žalgirio arena palieku iškeltą galvą su visa pagarba kiekvienam iš jūsų, jūsų darbą tikrai gerbiam, kiekvienam žurnalistui su visa pagarba. Atsakiau jau dabar jūsų klausimą ir gerosim vasaros. Na, mūsų stiliaus rungtynės buvo. Ir ilgai laikėmės vedami savo charakterio ir galbūt labiau atsipalaidavę buvom negu žalgiriečiai, bet nesustabdėme Taylorą pradžioje ir taip jie pagavo žaidimą. Tai vat tiek galiu pasakyti trumpai. Užsiminė apie Taylorą, kas galbūt visos serijos metu nesisekė prieš jį, nes nuo antro mačo jisai labai gerus skaičius rinko. Na, jisai visų pirma neblogas žaidėjas, tai sunku jį sustabdyti viens prieš vieną ir bandėme visokias gynybas prieš jį. Ir šiandien pradžiojame under gynybą su juo, tai bet aš nepasiteisino ir visą seriją rodė gerą žaidimą. Tai taip pat ir norėčiau dar išskirti ir Butkevičių iš jų, tai kurio irgi nelabai sustabdėm su jo, kaip sakyti, reboundais ir tokių kaip haslinimo aikštelė visur jo pilna ir panašiai, tai jie tokie buvo kaip ir X-faktoriai 2. Tai tiek. Iš kitos pusės nuvedė trunkinės iki pat pabaigos, ten likus 2 minutėm buvo plus vienas. Kas nepavyko toj pabaigoj, kur labiausiai pristigot? Gal to šaltumo, sakykim, tai Tayloras berods iš karto įmetė su baudą, dabar nepamenu tiksliai, bet
Tai to šaltumo galvoje gal pritrūko, nes šiaip karšti tokie buvom ir visas rungtynės ir užsivedė ir vieningi, bet pritrūko to šaltumo gale. Ir su fanų pagalba jį laimėjo. Kalbant, Margeri, apie tavo seriją, sakykime, jis sunkesnė buvo. Ką galbūt Žalgiris darė gerai prieš tave, kad na, tokia serija slogoka buvo? Na, žinai, slogoka, neslogoka, bet 5 rungtynės, tai tas smagu dėl komandas, čia komandinis sportas. Taip, dėl savęs gal kažkiek metimas buvo tokie, sakykime, sušlubavęs, gal, sakykime, taip, gal forma kokia pakritus, nežinau, bet tiesiog ir daug laisvų metimų neįsimečiau, tai čia irgi vienas iš tų, tai kad Žalgiris gerai gynėsi, tai... Bet kitiem atsidarydavo kelias, tai va tas at, buvo gerai ir dėl to atėjome iki 5 rungtynių. Kalbant apie tave dar patį, Margeri, vis tiek, aišku, sezonas ką tik pasibaigė, bet na, kokios galbūt mintys apie jau kitą sezoną? Gal kažkas yra aiškiau iš tavo pusės? Na, tai kitas sezonas, tai tiesiog, tiek yra aišku, tai nežinau, tiesiog, lauksim, žiūrėsim, nežinau. Tai. Bet ar yra noro likti rytą toliau? Kaip? Ar yra noro rytą žaisti toliau? Dabar esame noro. Visą laiką yra noro, aš vilnietis, aš tikrai noriu čia likti ir panašiai, bet tik tais ar leis galimybės. Tai pažiūrėsim. Pažiūrėsim, kaip čia gausis ir nuspręsim vasarą. Tai čia viskas spręsis vasarą. Kaip man geriausiai bus, kaip mano šeimai geriausiai bus ir panašiai. Čia labai daug faktorių susideda į tai. Tai vat. Bet kakliausias LKL finalas nuo 20 metų, ažiotažas didžiulis, 1000 rytos ir galio atvažiuoja į remiamas rungtynės. Kiek tau džiugu apie tai, kas čia vyko šitoj serijoje? Na, tai nerealiai faina buvo turbūt visiems jums ir fanams. Tai buvo apie ką rašyt, buvo apie ką kalbėti. Tai labai smagu dėl šitos serijos, dėl smagu dėl mūsų vyrukų, labai didžiuojusiais. Ir... Tas sezonas toks buvo banguotas, bet galutiniam variante visai neblogai atrodėm. Margeris vienas iš tų retų žaidėjų, kurie sako, išpažįsta tą meilę rytui labai atvirai ir sako, kad esu vilnietis rytas. Vilnietis, jo. Tai dėlba. Turbūt Žalgirį niekada ir nežaistum. Ne, nu tai čia dabar tokie klausimai, gal davai, kažką kitą. Užsiminėjo apie tai, kad sezonas buvo labai banguotas ir iš tikrųjų 3 žaidėjai jau pavasarį papildė komandą, kiek kaip kapitonui reikėjo bandyti lipdyti juos visus į krūvą ir kiek tai pavyko ir kas ne. Šiaip iš tikrųjų tai net nereikėjo taip, kad jau lipdyti, ta prasme, tai jie labai faini bičiai, tai iš kart įsilėjo, jie labai daug norėjo, turbūt matėsi visiems jums, jie atėjo su didelė energija, jie mums kiekvienas pridėjo savo privalumų ir nuostabus vyrukai, tai tik geri žodžiai apie juos ir jie labai greit įsilėjo, sakau, ir lenkiu galvą prieš juos. Kuriuos iš jų labiausiai norėtų matyti komandą kitą sezoną? Aš žinokit, nes sporto direktorius, nežinau, negaliu atsakyti. Gerai, tai. Paskutinis dėl dar iš manęs, Margeri, kaip manai, kas MVP yra šios serijos? Butkevičius, mano akimės, tai vienreikšmiškai. Kodėl? Nu, tiesiog, sulipdė viską, ką reikėjo. Be jo būtų čia šakės jiems tikrai.